Nu, tik ką turėjau pokalbį dėl filmavimo. Tai panašu, kad pirmąjį važiuosim į Vilnių. Filmuosim objekto valymą, tai bus įdomu, bus įdomu. Kažkur aš čia dviratį prisirakinau. Aš tai ir dviratukas. Eiku, jis pakrito taip. Nu va, gerai. Net ir karantino metu vis atsiranda vienas kitas užsakymėlis pafilmuoti. O dabar gavau šiandien žinutę, kad atėjo man siuntinukas, kuris atėjo. LP Expressas, Škirpos gatvė 17. O kur čia yra? A, čia prie žiedo, prie manęs. Prie šilo, žilo. Gerai, varom į žilą. Well, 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 šilas, žilas. Nu, kur LP Expressas? Kažkur čia turi būti. Omnivo netinka. Bingo! 136 015. 136 015. Bingo! Ką mes turim? Net neįsivaizduoju, iš kur čia atsinti. UK, anglai. Reikia bičiulį Mario aplankyti. Mario! Mario! Galit iškvies Mario. Kaip lentinis dviratis, tai jisai sunkokas. Sveria 12 kg. Bet kaip tokį paėmi po kelioninio, kuris sveria 45. Šitas pukelis. Nusiskuto ūsus, viskas. Shave, quarantine. Sveikas. Namuosite? Jo. Už poros valandų dar būsi namuosi maždaug. Gal daugiau, gal mažiau. Nu jo, kaip ir turėčiau būti. Nes man reikėtų, kad tu paimtum planšetę, tau turėtų. Geičiausiai atvežti ir tau pasitiksnės. Arba susiklausti, bus namuosi. Planšetę atvež man? Nu ir turėtų. Tvarkoj. Gerai, davai. Davai. Bratkis iš kariuomenės skambinu. Okei, ką čia mes gavom iš UK, aš jau tiek prisisakęs, kad net nežinau, ką prisisakęs. Ką čia rodo? Zoom'o. Aja! Kas čia per vėmės, du viename. Ai! Nu va, reikiamų momentų kamerą nusprogo. Nieko. Aš pripratęs. Tai va, atėjo man GoPro laikiklis. Jo, ilgokai siuntė, bet nu, savo atsiuntė. Lankščioji dalis, kurią aš ją turėjau, bet sulaužiau keliose vietose. Tai iš jos jau nelabai kaip ir buvo naudos. Reikia naujo užsisakyti. Štai va toks žaisliukas. Ir planas bus toks, kad šita dalis klijuosis ant baidarės, kažkokio šono. O aš savo įsilankstysiu kampą tokį, kokį man patogu būtų, kad į mane žiūrėtų kamerą ir kluoji ir vloginį. Jeigu nori, dar gali. Šį turiu, bet čia antrą atsintė. Šitą sakyčiau pats geriausias apskritai GoPro mountas. Iš to, ką apskritai turi GoPro. Žiauri daug kur panaudojamas. Prie bet ko gali prisekti. Labai gera spiruoklė. Plasmasė, nu kaip ir, nežinau, nebloga, nelūžta. Bet svarbiausia, kad spiruoklė labai stipri ir jinai, nu,
nepraranda savo stiprumo net ir po metų ir po dviejų, nes aš jau tokį patį turiu 2 metus. Tai prie ko nori, prie šakos, ten prie stalo, prie dviračio rėmo, prie bet ko gali prisekti. Tai sakyčiau, šitas toksai universaliausias ir daugiausiai naudojamas mano laikiklis. Tai tu jį gali įstatyti būtent tai va ir gali, nu, kaip tu nori, prisisekti. Smėtame, kad jie nelabai veikia šitą kombinaciją su šita lankščia jungtim su dviračiu. Nes visgi čia yra plastmasė, gan prastoka, pigi, bet kas liečia labai pasyvę tokią veiklą, nežinau. Ja patogu buvo uždėti kažką, prisisekti ir filmuoti. Baidarė taip pat nėra jokių vibracijų, todėl stabiliai turėtų man tarnauti. Bet kas liesdavo dviratį, tai labai daug vibracijų iš vairo, iš pačio dviračio rėmo. Ir nu, po truputį tai traška, tai linksta, neišlaiko tos pozicijos, tokios kokios aš noriu, kad laikytų. Tai va dviračio variantui šitas nelabai tinka, bet visur kitur labai daug kur panaudojama. Segam į kolekciją. Blogiausia tas, kad jeigu lūžta, tarsime, dar yra tokia galimybė su izoliacija apsukti, tai dar viena realiai kažkiek laikos, jeigu apsukti su izoliacija. Momentas irgi neblogai klijuoja, nu žodžiu, jį dar galima. Kiek žinau, jį galima ištraukti ir sutrumpinti, jeigu tau reikia, bet manau, man bus ilgis pats tas. Tai va, gavau dar vieną siuntinuką, pasirodo atsiuntė jį į XXL Norfą, Šiaurės prospektę, tai galvoju, ką, nereik nelaukti, reik pasimti. Atrodo čia, atsidarys, neatsidarys, eina savo, neatsidaro, turim tai. Turim tai, dar tik 9. Visio, per vėlai atvažiavau, grįžtau namo. Nu ką, likau nieko nepešęs, tiek to. Gerai, sakiau, kad padarysiu klausimų atsakymų truputį vakarėlį. Tai pradedam iš karto. Vups, Sys klausė, ar turi kokią nors kelionę, svajonę, apie kurią kol kas gal tik pagalvot, bet planuose kada nors įgyvendinti. Taip, tikrai turiu kaip ir gyvenimo kelionę dviračiu, bet nesakau nei kur, nei kaip, ir manau tas bus 2-4 metų bėgyje, bet tikrai bus įgyvendinta, tai turiu tą svajonę, bus rimta. Kostas klausė, labas, ruošiuosi ant vasaros pirkti DJI Mavic Mini. Tik noriu paklausti, kokius leidimus reikia turėti, kad galėtum filmuoti. Kažkokiu yra tas kaip ir copter.lt, copter atrodo tai vadinasi, jie išduoda tuos leidimus, kur tu kaip ir turi daugiau tų tokių galimybių skraidyti miestuose virš pastatų, bet vis tiek tu su juo negali skraidyti aplink mines, susibūrimo vietas. Kas liečia gamtą, tai kažkokių specialių leidimų nereikia. Labiau ribojamas aukštis, bet ir tai nieko griežto. Lietuvoje, kiek žinau, iki 120 metrų. O filmuotai, nu, principe, irgi viską gali savo kokį saugumo departamentą neįskristum, tada jau gali tavo droną nušauti, nuleis žemyn. Saulius Bardzielauskas, kaip būtų galima suorganizuoti kelionę Nemunu Lietuvos ribose baidarėmis, kiek visą tai galėtų kainuoti 2 žmonėms. Na tai iš esmės, kad keliavimas Lietuvoje ir dar baidarė, tai nėra brangus keliavimas. Plius turint omeny, kad tik Lietuvoje, tai kas jums reikės, dar noriu pastikslinti. Nu tai jo, kadangi Nemunas įteka į Kuršių Marios ir Baltijos jūrą, tai jūs turėsite pasienį su Rusija, su Kaliningrado sritimi, tai ten reikia jau iš užkardos gauti leidimą. Jį galima, manau, gauti internetiniu būdu ir jisai galioja net metus laiko, tai jau nebe esmė bus, kuriuo laikotarpiu jūs plauksite, svarbu tą leidimą turėti.
Tai tiesiog gaukite baidarės, nuomokite maisto savaitį, dviem savaitėmis priklausoma, kaip ilgai plauksit, kaip lietai, kaip greitai. Ir viskas, tai aš čia manau dviem žmonėms biudžetas maks iki 400 eurų. Lukas klausė, ar žaisdami elektrikais per jungtis visokias trafus nepadegsi baterijos ir neišlydysi powerbank. Lukai, čia žinok, nėra žaidimai, ta prasme, čia ne aš jau žaidžiu, o rimti elektrikai, kurie konstruoja dronus ir tikrai nusimano šitame visame reikale, tai aš jais pasitikiu, tai kaip jau padarė jungti, tai vadinasi ir laikys. Plius powerbankas, ką jis gali, jis tik atiduoda įtampą ir viskas, tai kiek jis atiduoda, tiek atiduoda, pasitė nėra kažkokių perkrovų, sušilimų, degimų. Tai nebent kas gali sudegti mano bateriją. Bet, sakau, elektrika viską padarė, teisingai jungti, tai viskas turėtų būti gerai. Gerai, klausimas iš miško video. 3 dienų miške. Mane klausė Giedrius Knygauskas, mane irgi domino tokie stovyklavimai, bet kaip žalieji reaguoja tokią veiklą, nes norėtų prisirinkti baudų už ugnies kūrenimą, miško paklotės ardymą ir panašiai. Čia Lietuvoje jie visko prisigalvoja, jei kas žinotų, parašykit, ačiū. Taip, pas mus visi žalieji, visi saugo medžius, žolės, tik tais gaila, kad tai labanorą kerta, bet kažkaip nelabai kas reaguoja, bet kai kalidu vinis į medį, vis iš kart sukyla. Tai jo, tai jeigu taip rekomenduot, kur buškraftinti, kur laukiniškai paturistauti, tai vis tiek rekomenduočiau toliau nuo didmiesčių, toliau nuo regioninių parkų, kur nu tiesiog valstybiniai miškai, bet nei parkai, nei rezervatai, tai tikrai ten mažiausiai bus problemų, manau. Tai tiek turbūt galiu tik patart apie šitą reikalą. Aš pats esu gamtos vaikis ir nežinau, aš savo reikmėms tiek, kiek man reikia, aš tą gamtą naudoju ir kažkaip nežiūriu tą labai žaliai, griežtai, bet panašu, kad kažkas labai griežtai ir labai rimtai žiūri tą visą reikalą, tai sakau, tada geriau tiesiog kuo tokiau, kur pasiguglinkit, yra tikrai žemėlapiai, kur regioniniai parkai sužymėti, rezervatai ir panašiai, saugomos teritorijos, tai stengitės va tų vietų praeiti, išvengti, apsistokti kažkur nuošaliau, gal prie ežero ar upės. Na ir nemanau, kad kažkam labai užkliūsite. Svarbu pakankamai tvarkingai palikti tą vietą. Visų medžių aplinkui neiškirsti. Na tik savo reikmėms, tiek kiek reikia pavėsinė, tiek kiek reikia laužai. Nu ir aš kažkaip to labai žiauriai nesureikšminu. Nu ir viskas, kol kas tiek susilaukiu iš jūsų klausimų. Tai ačiū už klausimus, tikiuosi atsakiau. Nenorėjau išsiplėsti, kažkas kažkam labiau domina, tai rašykite asmeniškai, plačiau atsakysiu. Na ir viskas, vlogas užbaigtas, ačiū, kad žiūrite, ačiū už jūsų laiką ir iki rytojaus. Peace!